fotografuoti savo picą ir gyvūnėlius ar skirti laiko literatūrai, medicinai, kas atrodo reikšmingiau, prasmingiau. Tam tikra prasme visą galima pavadinti tuštybė. Galiausiai išnyks viskas, tiek fizinis grožis, kūno kultas, Toliau skelbiam. tiek aukščiausios materijos. Visa tai pasibaigs kartu su žmonija. Gal net bandymas kurti gėrį ir grožį yra bereikšmis. Nesvarbu, ar tam naudojame savo kūną ar kitokią drobę. Lieka intuityvus jausmas to, kas teisinga ir kas pražūtinga. Dabar man pačiam atrodo, kad delfis ir selfiai užpisa ir žlugdo. Apskelbti kaip absoliutaus blogai ar šėtono prakeiksmų žmogui, ir kad kartais norisi atsigulti ant žemės ir klykti, viliantis, kad kas nors padės, yra mano subjektyvi reakcija. Turiu teisę į ją, teisę palinkėti tuštybei, užsigrabais, net jei tai ir būtų objektyvaus absoliutaus. Tęsiam žinias. Tragiškas, apakintasis, siaubingas skausmas. Atsigulkite ant žemės ir klykite, tikimės, kad kas nors jūs išgirs ir pagelbės. Tokį patarimą radau vienoje knygoje apie išlikimą laukinėje gamtoje. Taip elgtis reikia, kai įgelia Pietų Amerikos vorapams. Skausmas trunka apie 5 minutės, bet Tu čia gerai varai. kai nuo jo apkvaitę žmonės Apkaitinto pienio. nušokant stačius kartais. Apkaitinto pienio. Kartais kyla noras pasinaudoti tokiu patarimu, atsigulti ir klykti, viliantis, kad kas nors padės. Bet jis kyla susidūrus su masinėmis informavimo priemonėmis, žiniasklaidos, socialiniai tinklai iš anksto informuoja, šie žodžiai nėra eilinis dejavimas, kaip viskas blogai ir kokie visi negeri. Stop. Nu, Dabar tęsk žinias. mokslininkai įrodė, kad kai žmogus pradeda sakyti žodžiais, mokslininkai įrodė, kad tai jis pisa protą. Dažniausiai tiesiog nori iškišti savo nuomonę kaip faktą. Išgalvotas vardas realiam asmeniui Irena prieš Viskas, stop.